nėra dramos, bet mes šiandien bandom išsiaiškinti, ar ne? Kame čia yra bėda? Galbūt iš tikrųjų nėra bėdos. Na šiaip, kaip pas mus mieste, tai maždaug 14-15 metų visi pradė lytinį gyvenimą. Kaip tu saugaisi? Prezervatyvus. Pasitiki draugu? Taip. Tik draugu? Taip. Kas bus, ar pagalvoji, jeigu, pavyzdžiui, tu pastotum? Ką tu darytum? Gimdytum? Manau jo. Negirdim. Gimdyčiau. Gimdytum, ar ne?